Pirmą kartą Lietuvoje vyksta Europos paplūdimio tinklinio čempionato Satellite serijos turnyras. Tai antras pagal pajėgumą turnyras Europoje. Vilniuje prie Baltojo tilto kovas pradėjo 24 komandos, tarp jų 4 lietuvių. Geriausių rezultatų tikimasi iš Europos žaidynių prizininkių Ievos Dumbauskaitės ir Monikos Povilaitytės. Yra labai daug panašaus į mūsų lygio komandų, bet iš kitos pusės manau, kad mes galėtumėm būti tarp favoričių, sakykim, tarp 6 stipriausių komandų ir taip toliau. Bet tai nereiškia, kad mes ten ir pateksim, žiūrint, kaip sužaisim ir taip toliau, bet mūsų tikslas yra turbūt patekti pusfinalius. Vėl su pusfinaliu medaliu reikia, kaip ir prieš Baku, taip kalbėjome nedrąsiai. Gerai. Tiesiai šviesiai, aš manau, kad norim medalio ir norim gerai sužaisti. Jaunimo varžybose daugybė apdovanojimų pasaulio ir Europos čempionatuose iškovojusioms Lietuvos tinklininkėms perėjimas į suaugusių sportą nebuvo itin lengvas, tačiau pamažu lietuvės įsitvirtina tarp stipriausių pasaulio porų. Dabar biškį tvirčiau stovim ant kojų, nes kaip ir minėjo, Ieva gerai mus ten atmušė turnyruose. Supratom, kad dar daug ko trūksta, daug ko nemokam, bet dabar šiuo metu savijauta tai yra nebloga, taip kad viskas turėtų būti gerai. Ir tas kelias, ir treneris mums sako, kad dabar kantrybės reikės, kad nebus kaip prie jaunių važiuojam ir iš karto medaliai ten ir taip toliau, tai dabar tiesiog reikia pasistengti nenukabint mosų ir dirbti toliau ir tiek. Dumbauskaitė ir Povilaitytė tęsia kovo dėl olimpinio kelialapio. Birželio pabaigoje Norvegijoje vyksiančiose varžybose olimpinį kelialapį iškovos tik atrankos turnyro nugalėtojos. Antrą ir trečią vietą sužėmusios komandos žais pasaulyme atrankos turnyre Rusijoje. Mes visada tikim, mes žinom, kad mes tikrai galim, yra kur dirbti, bet aš tikiu Ieva, aš tikiu savi ir tikrai mes tikim savo komandą visą. Tai ir tikim treneris, kad jie gali mums padėti išpildyti šią svajonę, taip kad aš manau, yra galimybių daug. Aš tai irgi manau, kad kadangi tai yra vienas varžybas, vienas turnyras, jeigu mes supyksim ir labai gerai skovosim, tai visko gali būti tikrai. Vilniuje vykstančio turnyro nugalėtojas ir prizininkės paaiškės sekmadienį. Kauniečiai ir laikinosios sostinės svečiai turi vienintelę galimybę šiais metais išvysti Lietuvoje rungtyniaujančią geriausią šalies badmintonininkę Akvilę Stapušytytę. Rio de Žineiro olimpiadai besiruošinti Stapušytytė dalyvauja Kauno sporto halėje vykstančiame Yonex Lithuania International turnyre. Tai didžiausias badmintono turnyras mūsų šalyje. Jame žaidžia net 150 badmintonininkų iš 19 šalių. Forma nėra dar tikrai pasiekta, kokios norėčiau. Tiesiog šiame turnyre noriu išmėginti jėgas, pasitikrinti, kokio esu iš tikrųjų formai, nes po kvalifikacinio periodo turėjau truputėlį atostogų, tiesiog laiko pailsėti, neseniai sugrįžau dabar į aikštelę, įtemptai treniravausi keltą savaičių, todėl įdomu pasitikrinti formą ir tada žiūrėsime, dėliosime planus toliau. Stapušytytė iškovojo kelialapį jau į trečią olimpiadą iš eilės. 30-metė badmintoninkė tikisi, kad trečias kartas bus sėkmingiausias. Trečia olimpiada tenkintų pergalę. Iš tikrųjų sunku kažką planuoti, bet džiaugčiausi, jeigu pavyktų laimėti bent susitikimą iš tikrųjų, nes per praėjusias olimpiadas to padaryti nepavyko. Todėl tikslas yra aukštas, nesu varžybų favoritė, todėl tiesiog noriu padaryti visą, ką galiu. Trečią olimpiadą tikiuosi, galbūt tas skaičius kažkiek pasiteisins, sako, kad nemeluos. Jau antrojo olimpiado išėlės Stapušytytė bus vienintelė Lietuvos atstovė badmintono varžybose, nes be olimpinio kelialapio vėl liko Pekino olimpiados dalyvis Kęstutis Navickas. Tačiau olimpietė tikisi, kad greitai užaugs nauja sportininkų karta, nes badmintono populiarumas Lietuvoje sparčiai auga. Situacija nėra tokia bloga, kaip galbūt ją pateikia. Manau, žmonės skiria daugiau dėmesio šiai sporto šakai. Matau, kad pati pastebiu, kad populiarumas tikrai nemažėja, labiau didėja. Daugiau atsiranda badmintono aistruolių ir entuziastų, kurie tiesiog nebijo paimti raketę ir išmėginti šios sporto šakos. Galbūt tiesa, kad mėgėjų yra daugiau, tas ratas yra platesnis, bet yra jaunų trenerių. Tarp kitko ir mano brolis treniruoja, tai tiesiog bandysime auginti jauną kartą. Gaila, kad aš nesu Lietuvoje, prie to prisidėti šiuo metu negaliu, bet iš tikrųjų nemanau, kad jis miršta, tiesiog manau, kad reikia įdėti daug darbo ir tiesiog sutelkus bendrai jėgas auginti naują kartą. Prisidėti prie badmintono populiarumo turėtų ir naujų aikštelių statybos. Dar šiais metais planuojama Vilniuje atidaryti naują sporto kompleksą, kuriame bus net 8 badmintono aikštelės. We'll be right back.
Sportinio ėjimo atstovai į olimpiadą bus išlydėti penktadienį Alytuje. Čia 42 kartą vyks sportinio ėjimo festivalis. Jame dalyvaus visi olimpinius kelialapius turintys Lietuvos ėjikai ir tituluoti sportininkai ne tik iš Europos, bet ir iš Afrikos, Australijos, Pietų Amerikos bei Kinijos. Tai tikrai didžiausias lengvosios atletikos renginys Lietuvoje šiais metais. Tai yra permit meeting statusą turinčios varžybos. Iš tikrųjų sulauksime labai daug stiprių ėjikų iš viso pasaulio. Būtent moterų varžybose, tai tikrai atvažiuoja Italija, kuri pasaulio čempionate finišavo penktoji, tai iš karto rimta konkurencija mums lietuviams, kurios taip pat norėsime patekti ant podiumo. Praėjusių metų pasaulio čempionate Virbalytė iškovojo 7 vietą, aukščiausia iš visų Lietuvos lengvatlečių. Rio de Žineiro olimpiadoje sportininkė tik įsikilti aukščiau negu buvo prieš 4 metus Londone. Man galbūt kartelė kilstelėjo po pernai metų, kai buvau pasaulio čempionate 7. Tai pati sau kelčiau tikslą būti 16. Tai tas toksai tikslas, kuris, sakyčiau, toks realus turbūt, nes žinau, kad olimpinės žaidynės yra tikrai toks renginys, kur pasiruošia turbūt visas pasaulis taip, kaip tik tai gali. Žinoma, aišku, tyliai gali pasvajoti galbūt ir apie aukštesnės vietas, bet pradžiai 16, manyčiau, būtų tikrai geras tikslas, jeigu jį pavyktų įgyvendinti bent jau, ta prasme, pašokčiau 10 pozicijų aukščiau nei Londone. Kol kas neaišku, ar lietuviams olimpinėse sportinio ėjimo varžybose reiks varžyti su dopingu susitepusiais Rusijos sportininkais, nes visi Rusijos lengvatlečiai yra nušalinti nuo varžybų. Dopingo vartojimas ypač paplitęs tarp rusų ėjikų, kurie svarbiausiose tarptautinėse varžybose retai likdavo be medalių. Tačiau dabar aiškėja, kad apdovanojimus rusai laimėjo nebe dopingo pagalbos. Rusijos ėjikams jau pernai nebuvo leista pasaulio čempionate startuoti, nes būtent ėjime tarp rusų ši problema yra labai op ir labai didelė. Vienas treneris tiesiog pasi kelios dešimtis diskvalifikuotų sportininkų, bet vis jis toliau dirba ir treniruoja, tai ta problema būtent ėjime yra labai didelė. Aš pati netikiu, kad jiems uždraus startuoti Rio de Žaneire. Bet ir pati bent jau asmeninė nuomonė galvoju, kad tas verdiktas yra vilkinamas, kad jau nebūtų nieko galima padaryti, leidus jiems startuoti. Tai aišku, labai norėtųsi, kad tų nešvarių, nesąžiningų sportininkų neliktų tokiame renginyje kaip olimpinės žaidynės. Bet žinome, kokia Rusija yra įtakinga ir aišku, laukiame mums palankaus sprendimo, bet kažkaip bent jau aš ne. Kiekvieną dieną už kažką jau jos yra diskvalifikuojamos su senus pasiekimus ir tu supranti, kad turbūt tarp tų laimėtojų medalių nei vienos nebuvo švarios. Olimpinėse Rio žaidynėse startuos 7 Lietuvos ėjikai. Alytuje vyksta ir dar viena įspūdinga sporto šventė. Dzūkijos sostinės oras skrodžia oro balionai. Alytuje rengiamas 24-asis Lietuvos karšto oro balionų čempionatas. Ketvirtadienį prasidėjusime čempionate kiekvieną dieną numatyta po 2 skrydžius, 6 valandą ryte ir 6 vakare. Lietuvos čempionai paaiškės po 6 skrydžių, kurie vyks virš Alytaus miesto ir jo apylinkių. Iš viso Lietuvos karšto oro balionų čempionate dalyvauja beveik 40 komandų.